Antanas nori būti ore. Pirmosios šių žodžių raidės tapo iškilaus tarpukario aviacijos korifėjaus Antano Gustaičio sukonstruotų lėktuvų pavadinimu – AMBO 2 – nepaprastas lėktuvo modelis. Šis lėktuvas virtęs tarpukario laikmečio simboliu, atspindintis Lietuvos aviacijos pradininkų pasididžiavimą savo tauta, ryštą siekti vis didesnės pažangos ir esant reikalui apginti savo šalies laisvę. Panevėžy yra gaminamas AMBO 1, o mes nusprendėm padaryti sekantį AMBO 2. AMBO eskadrilė. Tai pasivadino ir grupė aviacijos entuziastų, kurių veiklos pagrindu tapo Antano Gustaičio lėktuvo AMBO 2 atstatymo projektas. Žymaus tarpukario lėktuvų konstruktoriaus, o vėliau ir Lietuvos kariuomenės aviacijos vado gyvenimas bei darbai, aviacijos entuziastus įkvėpė atgaivinti šlovingą tarpukario aviacijos istoriją ir nešti žinę apie ją visiems šalies žmonėms. Šiandien asociacija AMBO eskadrilė vienyje 11 narių, aviacijos entuziastų susibūrusių padėti tiems, kurie rūpinasi Lietuvos tarpukario aviacijos paveldu, panaudojant savo darbę ir atkurtą senovinę aviaciją. Asociacijos nariai dalyvauja šventėse, rengia paskaitas aviacijos temomis visuomeniai, organizuoja skrydžius savo gamybos lėktuvais į miestus ir miestelius, nešdami žinią apie Lietuvos tarpukario aviaciją, jos istoriją ir pasiekimus. Skrendi paprastai, jeigu tu turi greitą lėktuvą, skrendi greitai, bet kaip skristi taip, kad būtų viskas viename? Nu ir Andrius sako, reiktų atstatyti vieną iš lietuviškų senų lėktuvų. Pavartėm žurnalus ir priėmsiu jo nuomonės, kad AMBO 2 yra pats tas, kurį galima būtų padaryti mūsų jėgomis. Vienas dalykas, pasirinkom senesnį variantą, senovinę važiuoklę. Ji yra, aišku, blogesnė, greičiau gali sulaužyti, bet jie egzotiškiau atrodo, tai bandysim nelaužyti. Galiu pasakyti, kad visi, kurie daro kažką pas mus, mūsų lėktuvai yra patys geriausi. Aš truputį apie uniformos, aš kažkada taip, nu, pusiau rimtai, bet taip kaip svajonę pasakiau, kad su AMBO 2 būtų negražu skraidyti kokiu treningu arba su džinsais, nes tais laikais buvo kita uniforma. Sakau, būtų labai gerai uniforma, bet taip nesitikėjau tokios eigos, kadangi aš geležim užsiimu visais konstravimais. Arvydas ėmėsi idėjos pačiam aukščiausiam lygiai per aviacijos muziejų. Ten yra surinkta medžiaga, priejo prie tos medžiagos ir atkurtos, at ir striukės, ir uniformos, ir mes dabar galim pasipuikuoti, pasirodyti jau, ir kaip, ypač kai bus prie lėktuvo, vis bus gražu. Va, pasirodys. Va, labai suradom gerą siuvėją, net mano žmona sakė, nu jau taip išlėmenuota tai padaryta, aš nežinau, bet aš nežinau, kaip jau nežinau, nesimato, jo. Lėktuvo AMBO 2 gamyba artėja prie pabaigos. Žmonių ir įmonių paukotos lėšos bei mūsų entuziazmas greitai taps visos Lietuvos aviacijos pasididžiavimu. Atkurtu Antano Gustaičio lėktuvu AMBO 2. Kaip asociacija siekiam šiandien atstatyti visus Antano Gustaičio lėktuvus. Jeigu matot mūsų palapinę prieš Mi 16 stovintį, šiandien matot ten tik tai propelerį, matote mūsų kvietimą skristi. Tai pažadu jums, kad kitą vasarą bus speciali šventė atstatytiems lėktuvas AMBO 1 ir AMBO 2. 2016 metų vasarą AMBO 2 pakilsi padangę virš Kauno Aleksote, viename iš seniausių Europos aerodromų, kuriame ėmė kurtis ir vystėsi Lietuvos aviacija. Kviečiam žmonės prisidėti prie lėktuvo atstatymo, skraidinam žmonės ir pasakom apie tai, koks tai per lėktuvas ir kada jisai skris ir kokia jo misija. Laukime ir suteikime Lietuvai sparnus.